Taigi tuoj muzikantai visi suvažiuos, svečiai suveis, atūrė, jų reiks aš kurioj, taigi ir dulai eksi visas. Taip, jūs ir taigi sarmatą bus paskui, o jį Ale, matai kas dar? Ale, atrodo, berniukas ir neblogas, tu niekaip mergas nerūkai. Taigi geras mergų gaus, kad groja ir groja, vis. Tai vis, ką jau mergų susiranda, tai vis iš panosę esėm ir nutvėlė. Tai va, sakau, žinai, neblogas, ar berniokas gal savo analiūtį išlaiks mažyje. Nu, tėvai, taigi tavo pradelis iš ryta dar minkštas. Nu, tai man greičiai atėgi muzikantą trūką. Ei, vidodės, berniokai, tenžinės, kiaurytės. Kada čia mūžytės, eiti darbą dirbtų? Darbas ne vilkas, miškai. Čia dabar paršėlė, kad čia balso nekaltum dabar. Būt čia balso kelsi, dar nevalgys. Mat, laiką jau taip kakareikuoji. Taigi, žinok, aš šitie klaiškų iš visas Lietuvas gavau. Sakama, taušiai, tik priimk, tik tai nes atvažiuos ma didžiausių pulkų. Pakros ma, padainuos ma. Tu pirmą laiką. Pakros, nuos ma ne vieną vietą. Pirmą tu kaip turės ma, o tai bus. Žinai, mačio, aš einu. Gryčia ant man galvų savo. Pana! Jeigu tu neįtis, žmonių tėvas prisninka, reikia jį visiems pasakyti, eina. Nu tai, kad jau reikia, tai reikia. Ekūgi darys. Sveiki, gyvi ponai ir ponės, panaičiai ir panelės, ir jūs mažieji panaičiukai ir panelytės. Dėkavojam, kad šiandien nepatingėja, ir šį tekiu gausiu būriu mūsų kema Nataja. Aš jį su visais tai noriu ūkiškai pasisveikti. Sveiki, gaspadorai ir gaspadinės. Sveiki, bernai ir mergas. Nu ir mažieji pipirai, ir jūs būkit sveiki. Taigi va, šiandien mūsų kiemi didelą muzikantų šventę. Tai aš jį matai,
Sakau, galiu pasigirti, nemelagis esu. Kai pernai pažadėjau padaryti tarptautinį kapelų šventį, tai taip ir iš tiesai. Taip, taip, brungus Vitalijai. Mano gaspadorius prisikvietė muzikantų iš visas Lietuvas. Šiandien galėsit paskalbėti visokiam kalbom. Ir dzūkiškai, ir suvalkietiškai, ir žemaitiškai, nu ir žinoma, aukštaitiškai. A kad jums viskas aišku būtų, tai mes čia su gaspadorium sumyslėm tokius lapelius. Juos surašėm visas kapelas, kad mes čia gras. A pačiam kumpelin rašėm jums labiausiai patikus kapelą. Taip pat visą koncertą jūs būkit malonus ir rašykit, kad rogi kapelą jums labiausiai širdin inkryta. A mano mergiotės tai perbėgs ir surinks iš jūsų. Ja, mes jau su gaspadorium ir visų šeimynų, tai visokių davanų jiem prigalvoja. Ar cekavai, kai supratat, kuo mano gaspadinė atsakė apie šitas lapelius? Cekavai? Jeigu jau cekavai, tai būkit dar rozų pasveikinti mano kemano tai muzikas, tai nu šokių silgi. Žiūrėkit, nepatingėkit kartu su muzikantais. Dainuokit, šokit, a jeigu dainuot ir šokt nemokit, tai plokit, kojam trypkit, kad net žemę dundėtų. Tai geras, mėlėjai, jums dienas. Geras nuotaikas. Ei, jau ateina muzikantai iš Utena. Iš Utenas? Ai, tai čiagi mūsų autotransporto įmonės ir autobusų parkas. Mo! Nesupraskit žmonės, autobusų, neaukštai šnekė koncesinių parką. Berniokai paskui nešpūsta savo šitų triubų, va vadovas žiūri iš visą nepapūstą. A dabar anys, žinokit, pagras jum labai smagių pupų dėdės palikų. Žinokit, net
štūšiai geriau pasdarę, kai ateina kapelas gaspadoriai ir pasveikina jų. Tai va, mes su gaspadine Ažugraimu irgi norim šiek tiek atlyginti muzikantam. Tai jūs gal žinot, Utenas rajone yra labai garusus tak žmogus, kur puodus daro, padelius visokius, taks valiušius. Pažįstat? Pažįstat, kad nepažįstat. Tai va, aš jį paprašiau, kad šitą išvintai Anas nuliuktytų mano abrastėjį. Tai liūpte tris nedėlės, bet ir sėdėjom prie klačio atsisėmį, sako, tada tik tai aš tau šito brazdėlį lipdysiu, kol tu sėdėsi ir man pazuosi. Tai ir papasavau, mano žmona barės ir barės, vienaigi sako, ruošai visą padaryt namė, tu eiti tupi ir tupi, ale kur padarysi? Tik biškį vadėtei padarė. Ūsus aš dėję, aš jį tik nusiskučiau prieš kapelą. Ale gal baiga, gal tamstas nesumaišęs. Kūgi čia tamsta dabar dirbi, galima protą viškai nušokai. Tas saka, ne aš jį nušoku, ole mūsų daktarai nušoka nuo protą. Sakė, giliebė va šitos vaistus, kasdien gerpa 15 lašų į nundenę. Na, tai kū darysi, saka, prispyliau kubilų, va atsisėdo lintas ir geriu šitų šitos lašus. Saka, pasakyk, ar gali šitai būti? Sakau, gal gali. Man, sakau, daktarai liepė, tai biški pabūtė pasėdėti ant dietas. Tai va, žinokit, kaip būna sėdėti. Na, va, nedaltar, ne, daktarai. Noč, ką žina, daugiau muzikantų jau nebebus, tai liepti jau gal svetelėm namai. Tėvai, ir muzikantai, ir. Tai, kad tu. Nu tai paskvies, tai būtų. Ta,
nežino nei iš kur, nei ką kiek. Taigi čia Janavas kultūros ir švietimo skyriaus kapiela, a jas vadovė Elytė Žyvaitienė. Kad jūs pasiūrėti, kai ką jūs gerai atrodė. Man viena mergiotė, muzikantė šitas kapelas, kadėjama, saka, einu parūtė, nu ir galvo, kacukas, ją kalbė. Saka, keliu, gyjana, vas, įsitiesinkit vieni posūkiai, saka, va. Prašau. Tai va, irgi dar norėdami atsteiką, va, irgi norim padavanot nuo valiušę tą akį. Čia ne mano aprasdėlis, nežinau, čia diena šitą šitą aprasdėlį duoti, bet tik nepagalvokit, kad jau toks aprasdėlis, kad mes apie jum galvojim, gink dėlinė, bet labai geras daiktas, patys jums tikins, ta kai namą prasvežta. Palauk, tu pat nusakyk per dukrą.
Na, vaikas. Medis. Ne. Tai kas? Nu, pasakyk. Vainikas. Vainikas. Ir aš norėjau sakyt, ale. Šitą. Ne, dabar šitas vyra, žinia, palauk, prietriu, vėl aš pridėšiu. Žalė, žalė, bet ne žalė. Bet ne būtų. Su vodega. Žalė, žalė. Su vodega, bet ne žalė. Aišku. Ar kur? Bet ir lygiųjų, mačtų jau labai savo materiškėm nesidžiuokim. Tas parankiočių. Labiausiai tai vyriokam šitiem noriu padėkavat. Paplokim. Gal žinot, dėl ką vėžia akis odego? Nežinot? Tai va, man pasakysiu. Tai va, kai buvo, aš žinokit. Ta, kai Dievas pasaulį sutvėra, tada vundenį miškusti visą padarą, susikvietė visus gyvulėlius ir saka, kad jūs rapinėjat ir nieką nematat. Tai aš jum visiem akis duosiu, žinau. Gerai sustoja visi eiliom, kiškiui davė žvairas akis, tada lapiai vėl kitokias, a karviai irgi labai akis didelas davė, ir neatsižeiskit mergiotės, jeigu jum pasakys koks berniokas, kad tavo akis kaip karvės. Žinau, kaip karvės, tai pačias pasaulyje gražiausias akis. Va, bet šitoj ailioj buvo ir vėžys. Bet toks sotas ūpus, tiek anas vis turta nori, tiek nori turta, jiem gyvenu, jiem vienu akiu į mažą. Tave dėvų vis mažudės, tokias akis. Pavo dėvų pasikišė ir vėlių tvaros eiliom atsistoja. Gal didesnės tas, nors kaip kiškė, kad ir žvairas svarbu didesnės. Gerai, prieina prie dievą. Dievas atsimena, taigi anas razumnas buvo šitiek sutvėrė. Saka, tai kad vėžį aš tau akis jau daviau. Atas ir nutyla, taip jam tas duotas akis prie odegas ir pilypa. Ir dabar ne tik tai, kad akis odegoj, bet atapakalės ir rapiniai. Vai! Ale mano agočia každa, kur prapuola, nusikontų visokį. Labas, agočia. Bet tu ir mani biški nenarbiu tauta. Jau kad kabinės, ar eini su muzikantu, nors už parunkęs nesikabinėjau. Atavėti. Tai dabar... Ai, labų dienų! Galiu, kad tamsta nešpykai jau, kad šitai pasakiau. Noriu su visais paslabinti ir pasisveikti. Damo čia lūsų tos. Geras. Sveikatas. A ne pas geras, ką sakiau? Nu, patabos. Tai va, noriu pasakyti. Dabar tamstas, narakiai, pas jūs jaunasti, tai jūs pasakėjate tą būdų. Ar tamstai reik savo? Ne, ne. Jūs jaunasti pasakėkit dabar, aš su šitą vyrioku šneku. Pasakykit kitamstą, iš kur atvažiavat su šitų pirmuoškų savo. Iš pačių trakų. Iš pačių trakų. Va, ką norėjau paklausti. Man labai navatina, taip jau
Nes keturius skyrius, kai baigiau, nelabai žinau, kur teatrakai. Vieni sako Dzūkiją, kiti Aukštaitiją. Ja, kaip iš tikrųjų? Tarp Aukštaitijos ir Dzūkijos. Andrubekis. Ai, tai tamsta nei šeks, nei taks. Tai žuvis nei mėsa. Taip. Sakau, va, ir kepurį, kai pažiūrėjau pas mumą, tai iš jau dūpina, tai su bryliais, a tamsta, tai su kazir. A šitą, a tai ku mum aš grausia. Atkamsta, ką tik užsakysi, kas tai gaspadaris. Čia mat, gaspadaris, tai kaip gaspadaris. Ką mūsų žmageliai va šitie nori. Ar polkas pirmą ar valsą, ar tunkesnį, ar lėtesnį? Anys viską nori. Ir tu tamsta sugrauk ir tunkesnį, ir lėtesnį. Gerai? Ei, jūs tik žiūrėkit. Rumkam, kojam trapsėk. Ta vienu žmagelį turim. Nes vaidyk, aš jį tai jau nieką nepadarysiu. Tai arčiau. Va, šitas tai matyt Aukštaitis, jau jakė peliužas, tai su bryliu, kaip turi būkę. Ir Anas, va dabar šmikėjau, susižinojau, kad Anas ir išmalėtų, va tik pavardę su vardu, kas spėjau paklausti. Pavardį, aha, viskas. Nu, batų numerį, tai nėra. Sigitas Datenis. Sigitas Datenis iš Malėtų. Anas tik žinau, kad tris dalykus baisiai mėgsta. Mėgsta tris dalykus. Palauk, taip sakė, dabar patinčiamas. Šitą mėgsta skaniai pavalkyti, pagroti ir patabaluoti. Tai prašau. Kuzmickas irgi iš Malėtų. Bet, Anai, žinokit,
irgi nepeščias. Eku tamsta dabar pirmų čia dalykų, ką jau darysi. Purpurį. Lietuviškų polkų purpurį. Purpurį? Purpurį. Ai, papurį, lietuviškų polkų. Stinčiaus parašė jie mažų gerų grajimų, tai atneškit. Baisiai dėkui šitie muzikantam, visi trys ir visi navadini. Thank you.
dabar irgi vadinasi linksmoji harmonika. Solistas, autorius ir vadovas Lionginas Marcijonas. Kiek aš jų regėjau, alininos veselios taip ir nešaukau. Neatsirado, sakau, moteriškis, kuri užančią, sakau, užlystų. Gal sakau pas jūs čia, kur nors, būtenoj, tokiam gražiam mieste, rasi tokį nedidukę, raibuliukę, sakau, jie, rudai šandelės, a? Ir šlybos, ir šlybos, ir šlybos. Taigi, ir šlybos, žodžiai, uteniškių, Mindaugo Stundžiaus. Muzika Liongino Marcijono dainuoja Sandra Stasiūnaitė ir Juozas Rudinavičius. Viktoro Kavalevskio polka judrioji. Dabar likti ir aš bandysiu. Mėgsta sakyt, Delšia kapšiaulę veini mūrą. Mes daugiau trakiečiai smastėm. Mes sakom, kad trakai tai lygiaverčiai bet kuriam Rusijos ar Amerikos didžiajam miestui. Bet kuriam. Juk daug kartų skaitė tikriausiai antraštės žurnalistų. Ir nemoka naujai sugalvot vis tas pačias ir tas pačias. Jie sako, Rusija arba Amerika tai yra tautų ir kalbų katos. O mes kai trakuos, esam irgi tautų, kalbų. Ir svarbiausiai tarmių kaklas prisverda, burbuliuoja, garas nuo jo kyla, aš sakau, vagi, net kaimo kapeloj, kiek pas mus žemaičių pakelti rankas? O, žemaičių, kiek pas mus suvalgų? Ne, tokių neprilaikam. Kiek pas mus zubų? Vagi, ir kiek pas mus aukštaičių? Svarbiausiai, viens nuo Pakruoja, akis nuo Rakiškė. Vadovas pas nuo Rakiškė gyvena tame tautų katile, būdavo išeina nukrais. Į Piegalbės ežerų atsisėdi, pasiėmė rankelę. Savo nuostabę galvelę ir aukštaitiškas gaudas spoduoja. Taigi aš sakau, aukštaitiškas gaudas, o jeigu dar kartais jam nelabai sekas, tai paskaižiai iš Vilniaus svečia, Algirdą Asevičių, prašom, vagi. Pasikviečia visą kaimo kapelą ir gaudas vadoja. Aš šiandieną norėčiau gerbiamą maestro Lionginui Marcijonui, čia neminėjo vedėjas, su gimtadieniu pasveikinti ir jo gaudas pagroti ir paskirti jam kaip dovaną. Taigi, Liongino Marcijono su gimtadieniu ir Liongino Marcijono aukštaitiškos godos. Muzika grojama labai rimtai, vadovo akise stebimos ašaros. Aš pasakysiu, aš nebeturiu žodžių šitai kapelai, jokių pridėjų. Dievų jau su gaspadini vos neapsraudoja, mes į savą gryčianinėjai. Dėkui labai mėly trakiškė šitų muzikų, aš dainų ir noriu aš jums savo brazdėlį irgi teikti. Kad ir mani žiūrėtumėt va pasdainame, ir tą kitais metais vėl ir mum atvažiuotume. Thank you.
dievuliau, kad tu kitams tą matę atsidugno brazdėlį. Žinokit, negailaikit jiem plaivų, palaikykit, patrapsakit ir kartu padainuot. Gerai? Sutariam. Ir šitą tą irgi norėjau vienu klausimu duotamstam. Dabar išsiaiškinau, kad trakai nei aukštaityje, nei Dzūkyje. Dabar man nava išgirs, kas Prienai ar Suvalkyje, ar Dzūkyje irgi netatolka vajo. Tai ir šitą kapelą nei šiekė, nei takė. Suvalkai, a jau cekalai grovane, ar ne? Ta paplaujam rosnį. Tai va, taki noriu irgi padavanot su kasiotėm, va. Abrazdėlį, ne mano, ar ne gaspadinė aš. Katras jau plauniausias tamstų noriu.
prašykime, kad vėl ir gitaros jums atvažiuotų. Ne, iš jūsų klajimų nelabai jau. Tai va, da tamstas, tu girdėjai, viskų, pasakiau. Pastaisykit. Na, o čia šitą, žinok, kas buvo pas Antanėlį, taigi jas berniokų norėjo karominę paimti. O juk tu, Ana, man tai nieko nesakė. Irgi netau sakys, tu. Ir visą saulyčią astris girba juoką su šitų karominė. O juk tu tikrai? Na, taigi šitas, žinai, tinginys senas, guli ir guli, guli ir guli, jokią darbą nenusitveria. O čia niekaip nešvara, tėvas ir bizūną duoda, vis tiek neina. Taigi devulio ekaraminė, taigi reiks ir palakstyti. Tai Anas prisijėtė, iški, žinai, ėjate šitam komisijan, atitakė grauni, sėdi karininkai, taktarai. Tas baltų reikia, negaliu aš karaminę naiti ir gatavą. Tai komisija ir klausia, tai kalgi tu jai negali. Tai kada aš jai neprimatau, sako. Kaip neprimatai, tai gali nurodyt, karininkas klausia. Žinoma galiu, tai kaip jį negalaisi. Sako, tamsta karininkė, ar matai sieną į čvieką sinkaltas? Ta sako, matau. Ana sako, aš jai tai nematau. Tai va, tai kaip buvo, žinok, ir nepaėmė. Na, tai kurgi paims, kad dabar kariuomenė į žemažiūrių pulką gitanėje. Tai va, kai steiks, tad tu gali ir paims. A, tu matai, reiks dabar visiems papasakot, kad Antanėlės berniokas žemažiūrių. Ale, tu jau nepapasakais ir neškinti, jau pasakiau, tai saugai paslaikyk. Ale, tėvai, ir aš tai vynu turiu. Na? Nu, nelabai kakiu. Tukai žinok, Aleksiokas su pačiu labai nesugyvena. Kurgi sugyvins su savo apačiu, Aleksiokas, tai kada nors susraukusgi kaip natinė. Nu, taigi, žinok, Anas Grozų jų ir klausė, taigi sako, Barbel, nu tai kur buvo tavo apyktis, kai tu dar mergu buvai? Aš šito, kad išvers, sakė skaitelyčia prieš jį ir sako, taigi, kai mergu buvau, tai aš laškų vašydų graužiau. Ja, dabar tave turiu, tai kam aš laškų graušiu, kad tave įdėliu. Aš grausanai, oi, aš grausiu. Ką dar aš grausiu? Tėvai, ale man kas tai pasgiržia. Va, jie dėl muzikontai. Tų su navatnuka kapuriku su kazirku. Anas vadovai, žinokit, paplaukim tam. Thank you.
pasiliko pats puikiausias, brangiausias jaunystė. Taigi tiek mano padėlą esam tarakų paplyšusių ir tai sumainysim kai ką kitėje dainą. Dėkui tamsta sažu patarimų gerų. Šitą kapelų, kai pažiūrėjau, vis tiek dar vienų išvadų padariau, kaip saka žmonės. Čia nori yra tik tai dūjai šitoj kapelą, nei šiekia, nei takia, su nuovatnom kepūrėm. A visi kiti tai aukštaičiai. Tai va, norėčiau šitas kapelas glaunajam duoti va abrazdėjai. Ai, ne mano, tavo nuogat sumaišėm. Utenys redakcija, pažiūrėsime, kas jiem labiausiai patika. Šitą gražią tauto dailininkės Giedrės Jėsudytės vazą norim įteikti mūsų kaimynam, kaip žmonės sako, gerai su giminėm sugyvent, bet su kaimynais dar geriau. Gudrus visi pulki pagroti, bet taip kaip groja Kęstutis Kuzmickas, nieko aš nesugeba. Kęstutis Kuzmickas, tai... Taigi šiais laikais, tai tokių išvykti
Salvadorius beremėje padarysi, tai va, alaus gerimai ir paremėmus. A va šitų va puokštį, tai gėlių karalienė iš individualias įmonės puokštė, Jadviga Matulienė surišė ir... Aš noriu atiduoti jau šitų pagrindinį va, daiktų skanų, katru jūs, brungus veteliai, čia skyrėt jiem. Beata vadovai, putenas gėrimai ir čielų alaus dėžį darė. Pasistatėm pavasarį šiltnamiokų, tai gėlas daikė dabar žydė. Ir šitų puokštį norim šitiem geriesiam, mūsų mėlysiam žmonėm, katrie mums pinigų davė šitai šventei, tai Utenas gėrimų atstovom duoti.
tokie mūsų studenčiokam. Žinot, mes su gaspadini parašėm, ateik močia ir čiūtauta. Aha, tai va, aš buvau invaliušį nuvėjus, pažįstam, kitėlis puodus daro, padėlis visokas liūkda. Paprašiau, kad mano brazdėlį Janas nulipnytų, kad turėčiau kuo atminčiai padavanoti visiems muzikantam, kad žinotų, par ką kikas padariu, kiena kiemi buvo. Tai tas sutika, gerai, sako, matau, šiai aš tau nulipdysiu tavo brazdų. Bet turėsi man 3 savaitės sėdėti ant prieklačio per mane ir pazuoti. Tai sėdėjau, gikuntriai 3 nedėlės, nešėjau švarių šią kiemą, žinokit. Eman, aš mane labaras, baras, sako, pasiutai tų jai seni, man viena ir gyvuliai reikia peit ir viskas, tų jai visokių viesų prismysvičianai, nieka, bet vis tiek valiušys man tuo daug pridirba. Vakar aš atražiokas, labai padarnas ar lenmanė, tik tai ūsus aš dėja, aš ūsus tik tai aš užvakar nusiskučiau. Tai va, tai tą šitų ir duos man, Uzbaniokų, matai, kai studentai amžiais netavalgi, tai mano pati išvindyje jai viščiauti tą akių. Tai aš valgis, nors gal stipendijas gau šitas viščiautės. Taigi, ir da, taip mergiokui. Ir va, da, žinai, dabar autuvas brungus, tai šitos čia bačiokus irgi valiušys padarė, bet žinokit, gali apsiūt ir iš Vilniaus pėstų tenoną. Tai va dėl to mes duosime jiems šitos čia bačiokus, kad kitais metais mūsų šventėn ateit. Paplojim, jaunimėliui! Na ir net tau, kaip tie užsiškiai, pusė tai yra užpūstai.
link. Sukis, Ivai. Sukis, sukis. Yra koja čia kita vežime. Gerai. Na, o aš jau būką atsinešiu. Ir taip pat tokia nauja užsigauksiu, kurie per šventos onos atlaidą grįžką būnė nusipirkau. Thank you.
Petrai? Ne, nieko. Neims nairau, kaip jis svečiu. Žinat, plutams, da, kad ir esat suvalkiečiai, kad ir valgia taupą, kad ir nedavalgi, bet jau groja tą jąją. Gerai. Tai va, kad daugiau kartų suskraudume, tai mes su pačiu sumyslam jum keulai taupyklai padavo. No. Tik tai žinat, va, be viršaus. NLK, taigi, žinai, kai reikia pinigai smirtai, reikia taupyklą. Daužyt. Esu laukas argi daužis. No. Tai va, tai va šitų tamstai taupyklai. Prašom. Ir dar mano pragalą būdelui gražių ištepę jūn. Žiūrėkit lupelą kokią, paskrūdus čia jūn in raudanų. Aš tik tai apie tautų draugystį papasakau. Tėvai, tėvai, ale mūsų gryčiai, lyg saulą nušvytę. Jie kalgi, tai gal su valkiečiai tą pykčią mum davo ar lėm poškų vėčiai. Taigi atvažiavo Šiaulių pedagoginį institutą liaudiškas muzikas ansamblis Sauna. Ai, atsidarė Dungaus vartai, atvažiavo Saula. Ir dabar, žinot, tu aš gal tačiu pasakysiu Navijų. Saka, Šiauliai nei Aukštaitija, nei Žemaitija. Pusė miesta priklauso Aukštaitijai, a pusė Žemaitijai. Bet čia tas kapelas vadovas, tai grynas Aukštaitis ir tai iš kur, ejutė iškis, tai Aleknavičiokas. Taigi, muzikas mokytojai Utenoj. Paplojam Saulai!
ne tik tai Alekdavičiokas, bet dar ir aš mane lažinau. Dvejus. Aš jai gal šitą, sakau, paklausysiu suvalkiečių, ką jį daugiau priskadinsi, kad nien suvalkiečiai. Prigesys ma šitas lėmpas tikrai, nuo šitą ansamblę šviesiau pasdarę ne tik tai šituos rūmas, bet ir dūšiausias jiems, ne? Pravdų, lėko, pravdų. Tai šitą aš su didžiausiu džiaugsmu jiem ataduosiu savo abrazdėlį irgi, kad prisimintų mūsų gryčių ir jum, mėly svetaliai, kad retaja čia mum. Emana gaspadinė irgi, kaip sentam jau, irgi privinti ją dabar kumpiokų tą kišmintiją. Tai va, ir dar duosime tą kizvanelį, kad susiskambins, man nereiks ir telefoną. Tai ką, kur iš kakės Paryžiaus kakė? Nu, tai iš Paryžiaus, ar jau viščiame man mišnėka. Ir kad labai jauni, nu, tik kvieskim. Kvieskim? Thank you.
kaip prašė, nebemūšys. Sakė, jūs nebegalite. Davanokit, davanokit muzikantam. Šitą nebeturiu žodžių. Nors tie gražiai kunars jiems pasakyti. Čia šitas kapelas vadovam ir šitiem muzikantam visiems mažiesiam reikia, nežinau, ką į medolį iškabinti. Nežinau, tikrai. Mes su Babelu vos neapsiraudojame. Iš tokią grožę, iš tokią, nu, sakau, nebegaliu šnekėti. Tai va, mes norim atminčiai inteikti irgi tą kipriziokų, va. Taupyklai irgi, bet unkteniai galais tai jau asidėjai, čia mūsų valkiečiai tai nesdės, sakė. Emočia suslaikė sūrį nemažų, sako, da labiau balsų slavina sūrys, žinau. Ačiū, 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 ačiū. Žemaitijas, muzikantam. Tikrai galiu pasakyti, kad sarmatą Žemaitijai aukštaitiją atvažiavį nepadarė. Močia. Močia. Atri. Ar tu matai, kas tai dabar apie? Gražiai grojot, bet ir močias man pyktis vis tiek neatsilaiką. A taip tamsta, čia nu, vadovas, va. A čia yra, žinokit, šitas kapelas vadovas Stasius Vitovas. Tai dabar patabot, ar jau labai mano aprastas salus? Kai? Garsiau nieką negirdi. Labai geras. Va! Aš! Ir dėjai? Tai tu man čia nekampūzysi daugiau valaus. Va! Nu davanau jau. Nu kad labai jau gražiai prašai, tai ir davanau. Tėvai, ale aš atspėjau kuanis gros. Pavasario valsų. Nu. Abražiokų savą. Mano gaspadinė tagių kilpasų padarė. Ir kitas tolimas dėl ta kelias
lik parvažiuos, taigi ir suvalgyti, sakė. Ne? Dėkui dar ausų pasvaliečių. Kestutė, taigi pasirodyk tą ploją, tu jai kur nulindai. Kestutė, Kuzmyc, a taigi pasirodyk žmonėm tą ploją, tu jai nulindai. Dėkui Kestučiui Kuzmyckui iš Maretų miestą. Tikrai jūsų žiūri komisija neapvylė studentų. Ačiū jums. Ir dar vieną prizą norėčiau įteikti, ne prizą, bet gal kaip kompensaciją žmogui, kuris pusę ūkio paukojo, kad surengs šitą šventę. Visas vištas išpjovė, visas kiaulės dešrom paukojo ir plius dar paskutinį paršiuką ir tą iškė. Dar norėtume įteikti atminimo prizą, tai ponui ūkininkui Matau. Ir tautodailininkė Rūta
Jonuškienė, prašom, ponė Stenė. Suvalkiečiai parodė, kad iš šiaudą galima padaryti birbimų. Aš tą mergiotę tai padariau sodų ir noriu padovanoti mažiesiam ventuką. Iš puokštės atitenka akmenės rajonas.